Sveiki, esu Bronius Burneika, asmeninis treneris. Ir štai aš jums pristatau naują rubriką Burneika Fitness. Ką jūs rasite šioje rubrikoje? Tai aš manau, jūs rasite gana daug naujų patarimų, siekiant sveikatingumo tikslų, siekiant užsiauginti raumenis, numesti kūno svorį, sustangrinti raumenis, padaryti savo kūną dar gražesnį. Bet nepamirškime vien tik tai kūną, bet ir patį čia savijautą. Aš jums patarsiu, ne tik tai, kaip jums reikia teisingai keltis, miegoti, eiti valgyti, ką valgyti ir kada ką rinktis, bet ir padėsiu susikomplektuoti iš naujo gyvenimo būdą. Sveiki, šiandien norėčiau papasakoti apie tempimo pratimus skirtus ofiso darbuotojams, kurie nemažai laiko praleidžia darbe, atlieka sėdimą darbą ir mažai juda. Pasisitempia raumenys, persitempia, pradeda tirpti galūnės, svaigti galva, pykinimas, sutrinka medžiagų apykaita, prastai miega naktimis. Kaip to išvengti, ogi reikėtų dažniau judėti darbo vietoje, daryti ilgesnės pertraukėlės. Šiandien aš jums pademonstruosiu pratimus, kuriuos galite atlikti nekildami net nuo darbo vietos ir sugaišite kokias tik tai 5-8 minutės, o po to kur kas jausitės geriau. Visus šios pratimus rekomenduoju atlikti po 1-2 kartus per dieną. Užteks, jeigu jūs tempsite paėmę ranką, alkūnę arba per liemenį pasisukę bent 15-20 sekundžių. Aišku, žinoma, galite ir 30, kaip jums patogiau bus. Tempimas neturi būti stiprus, jisai turi būti lengvas, gali būti lengvas skausmas, bet ne kuo didesnis. Įsivaizduokite taip, jeigu jūs skausmą jaučiate 10 baliai sistemoje, tai užteks kokių 5-6, kad būtų tempimas veiksmingas ir daugiau jau nereikėtų per daug savęs tempti. Nepamirškite, jog šių pratimų jums neužteks vien tik tai, kad jaustumėte žvalus ir energingas visą darbo dieną. Būtų gerai, jeigu jūs papildomai dar sportuotumėte, leistumėte laiką aktyviai arba bent jau judėtumėt po darbo namo pėsčiomis, eitumėte į sporto klubą. Taigi, sėkmės darbuose ir iki kito pasimatymo.